Sveiki, bičiuliai. Šiandien video apie mokymąsi ir apie lengviausią būdą, kaip mes priimam informaciją, kaip lengviausiai mes išmokstam viską. Ir visą šitą išvalgą man leido padaryti tapimas tėvu. Ir kai esi tėvas ir turi 8 mėnesių sūnų, labai labai aiškiai matosi, iš ko tas mažas jaunas padarėlis mokos visko. Ir akivaizdu, kad vaikas mokosi iš aplinkos, iš suaugusių, iš tėvų, aišku. Ir vaikai mokosi elementariu prigimtiniu modeliavimo principu. Pavyzdžiui, vaikas kalbėti neišmoksta iš to, kad jis paskaitė vadovėlį, kaip reikia kalbėti. Jis tiesiog po truputį ima kopijuoti garsus ir tos garsus jungti į garsų junginius, vėliau gaunasi žodžiai. Bet ką jis daro, jis kopijuoja suaugusius, kopijuoja aplinką. O kaip išmoksta vaikas įvairiausių netgi šunybių, iš tikrųjų visą tai išmoksta irgi iš suaugusių. Reiškia, vaikas iš tikrųjų yra tobula kopijavimo mašina. Ir ką aš pastebėjau, kad mūsų įgūdis, tas pasamoninis, galima sakyti, įgūdis, jisai nedingsta, kada mes užaugom. Ilgainiui mes tiesiog tiek daug nebeišmoksam iš aplinkos, bet bet kokiu atveju perimam pagrindinius mąstymo, kalbėjimo, elgsenos principus iš aplinkos arba iš kitų žmonių, su kuriais mes bendravome. Dabar, ką šitoje vietoje labai labai svarbu suprasti, kad jeigu mes jau kopijuojam kitus žmonės, sąmoningai tai suvokiam ar nesuvokiam to, tai, ne, kaip čia pasakyti, nėra taip svarbu. Dažniausiai mes to netgi sąmoningai nesuvokiam, kad perimam vienokius ar kitokius bendravimo principus, mąstymo principus, kalbėjimo principus, aprangos stilių iš kitų. Net jeigu to mes sąmoningai nesuokiam, pasąmonė jokio skirtumo. Mes vis tiek kopijuojam kitus žmonės. Labiausiai kopijuojam tuos žmonės, kurie mums yra autoritetai. Bet kaip ten bebūtų, mes kopijuojam netgi ir neautoritetingų žmonės. Kas dabar vyksta? Jeigu paimsim tokią situaciją, kad žmogus fainas ir pozityvus žmogutis, gyvena visuomenėje. Ir čia aplinkui, aišku, aplink jį supa įvairiausi žmonės. Dabar viskas būtų gerai, jeigu mus suktų tik tais pozityvus ir faini žmonės. Aš dailės nelankiau, bet esmė tikiuosi suprasti. Viskas būtų gerai, jeigu mus suktų pozityvus ir faini žmonės, tada visą įtaką, ką padaro visa mūsų aplinka, tai mes tampam tik tais dar pozityvesni, dar labiau motivuoti, su didesniu noru siekti savo tikslų ir panašiai. Deja, visuomenė veikia truputėlį kitaip. Didžioji dalis visuomenės žiūri televizorių, kur dėja tenka pripažinti yra didžiulė šlamšto mašina. Vėlgi, didžioji dalis visuomenės skaito tą patį Delfį. Ir kas vyksta? Net jeigu jūs, tas pozityvus žmogus, nežiūri televizoriaus, neskaitot negatyvių žinių portalų, tokių kaip ten praktiškai visa žiniasklaida, likusioji ir didžioji dalis visuomenė, visi šitie žmonės, neišvengiamai žiūri šitą informaciją. Nepasakysiu, aš televizoriaus nežiūriu daugiau negu 10 metų, tai nuo 16 metų nebežiūriu. Žiniasklaidos ir žinių, tai yra internetinių naujienų ir aplamai jokių laikraščių, neskaitau jau gerus 4 metus. Ką dabar darau paskutinius metus, tai netgi žinių, tai yra radio, irgi nebeklausau. Mano radija pakeitė internetinį radiją, kur nėra reklamos ir nėra žinių. Ir patikėkit, taip išlaikyti pozityvę būsiną ir motivuotą būsiną yra kur kas lengviau. Bet dabar kas vyksta? Didžioji dalis visuomenės žiūri Delfį, žiūri TV. Aš padariau socialinį tokį mini tyrimą. Atsidariau prieš porą dienų Delfį ir galvoju, pasižiūrėsiu, gal kažkas naujo, gal kažkas pozityvaus pasaulyje vyksta, kažkas gal faino. Ir pasižiūrėjau, pirmas 9 žinutės, ant tai kvadratukas išdėliota, visos 9 buvo negatyvios žinios, kad kažkas kažkur mirė, kažkas kažką sušaudė, kad mūsų okupuos ir taip toliau ir panašiai. Vienu žodžiu, visa tai, kas yra parodoma, yra tai, kad bus blogai. Žmogau, būk putrus, būk atsargus, bus blogai. Prasme, saugus, nes bus blogai.
Ir didžioji dalis tų žinučių yra ne apie mus, ne mūsų valstybei ir tik tais gazdina mus. Bet kas vyksta? Visiems šiems žmonėms žiniasklaida susodina nuomonę, kad yra blogai. Jie tampa mažiau pozityvus, mažiau pasitikint savim. Ir kas vyksta? Jeigu mes jau esam kopijavimo mašinos ir kopijuojam savo aplinką, tai mes perimam mąstymo principus, elgseną, kalbėseną, viską iš tų žmonių. Tai ką noriu šiandien pasakyti? Tą principą kopijuoti kitus žmonės galime išnaudoti dvejopai. Galim klausytis, ką sako mūsų pažįstami žmonės, mūsų aplinka, kurie yra negatyvus, kurie nėra lyderiai ir taip toliau. Arba galim tą išnaudoti, save susieti ir gauti informaciją iš kitų pozityvių žmonių ir taip savo padėti tarp geresniais. Ir tik tais kiekvieno iš jūsų yra sąmoningas pasirinkimas, su kuo save susieti, ko klausytis. Ir kaip ir sakiau, svarbiausia dalis, ką noriu, kad šiame video, ką noriu, kad suvoktumėt. Mes į tai žiūrėsim sąmoningai ar nesąmoningai, mūsų pasąmoniai visiškai vienodai. Nes mes nuo pat vaikystės mūsų tokie refleksai, tokie pasąmoniniai įgūdžiai yra kopijuoti aplinką, nes tai yra lengviausias būdas išmokti, lengviausias būdas prisitaikyti. Tai, mėly mano, jeigu norit, kad jums gyvenime sektųsi geriau, kad, jeigu norit, kad pasiektume daugiau, asocijuokit save, siekit save su tai žmonėmis, kurie siekia daugiau, kurie turi tikslų, kurie yra lyderiai, nes tai padės jums gyvenime tapti geresniais, pasiekti daugiau, gyventi laimingiau. Kopijuokit fainus, gerus žmonės, kurie turi aukštas vertybės. Tai tiek iš manęs šiame video. Tikiuosi, kad informacija, kurią aš čia dalinuosi, yra vertinga. Ko labai prašau jūsų? Palikit, prašau, komentarą, sutinkat su manim, nesutinkat. Palikit komentarą, kokia jūsų nuomonė yra, kas liečia kopijavimo mokymąsi, asociacijas su kitais, galbūt apie TV, apie žiniasklaidą. Man labai labai svarbi jūsų nuomonė. Ir aišku, jeigu manot, kad ta informacija yra gera, labai prašau pasidalinkit su kitais ir pasimatysim, aišku, kitose video. Viskas, ate!